Labas rytas, bičiuliai. Va, atsikeliu ką tik ir randu komentarą. Dzintarida, jei gerai užlaikytas, jei grandinės keistos. Čia vėlgi komentaras rašytas po paskutinių video apie Mercedesus. Problema yra, bičiuliai, ta, pa žmonės, kad šiaip netaip sutaupo pinigus ant automobilio, o ant grandinių keitimo nebelieka. Tai dabar jūs įjunkit hibridinę logiką ir logiškai pagalvokite. Jeigu automobilis grįžta su trūkusiom grandinėm, tai vadinasi, jis gerai prižiūrėtas buvo. Jeigu jis būtų gerai prižiūrėtas, grandinės nebūtų trūkusios, jos būtų pakeistos laiku ir viskas būtų buvę gerai. Dabar kaip pavyzdys, skelbimas. Toks automobilis, automobiliui pakeistos grandinės. Automobilis parvarytas iš užsienio. Tai kaip jums atrodo? Perekūpas iš savo geros širdies, ne, geros valios, ėmėte, parsivarė automobilį, pakeitė jam grandinės, vat, kad žmogus galėtų važiuoti ir viskas būtų gerai. Ne, jos buvo trūkusios. Ir kaip minėjau pradžioje, trūko ne šiaip savo, o dėl to, kad niekas jų nekeitė. Tai teikti, kad automobilis, kuris va, grįžo ne, ir jam pakeitė grandinės, sakyti, kad tai yra labai geras automobilis, nu tai yra visiškai kvaila, mano nuomonė. Kiekvienas turim savo nuomonę, teisingai. Taip kad, ar čia pliusas, ar čia minusas, nu dabar va, pagalvokit ir parašykit į komentarus. Nes aš čia pliuso nematau. Tada antras variantas. Sakysite, ne visada grįžta, parvažiuoja. Automobiliai pas mus su trūkusiam grandinėm. Galėjo ir barškėti grandinės ir tiesiog, kad nu, klientas atvažiavęs pastebės barškėsi, tai automatiškai pardavėjas paėmė ir grandinės pakeitė. Taip, būna ir taip, kad grįžta su barškančiam. Bet, ar jūs žinote teisybę, kaip ten buvo? Tikindamiesi automobiliai lysite į vidų variklio? Ne. Taip kad dar kartą pagalvokit, kiek čia to pliuso ir kiek minusų. Pliusas mano nuomonė yra tada, kai nusipirki automobilį, pats pasikeiti grandinės, tai bent žinai, ką esi pasidaręs. Patinka tokie ir kitokie video, neužmirš paspausti follow, paspausti širdutę ir pasidalinti šito video. Iki greito.